Gerų naujienų televizijos eteryje informacinė laida Čia ir dabar. Sveiki ir kviečiame žiūrėti. Zaraso ežero didžiojo saloje kasmet vyksta begalės sportinių bei kultūrinių renginių. Tačiau miesto svečiai bei organizatoriai turi tenkintis sovietinius laikus menančią infrastruktūrą. Zaraso ežero didžioji sala vasarą sutraukia dešimtimis tūkstančių lankytojų, kurie iš įvairiausių Lietuvos kampelių čia susirenka į festivalius, koncertus, kultūros ir sporto renginius. Kraštovaizdis ir unikali gamta – šiandien didžiausia renginių traukos centrų tapusios didžiosios salos vertybė. O jos infrastruktūra mena dar sovietinius laikus ir laukia rekonstrukcijos. Šioje saloje, šioje dalyje vyksta patys didžiausi Lietuvos renginiai, festivaliai. Ir kadangi šitoje saloje tokie festivaliai vyksta ir mes neturime tokios normalios infrastruktūros, kuri reikalinga ir šviesa, reikalingas vanduo, reikalingas tualetas, reikalingas internetas, vyksta jau daug metų. Ir visą laiką susiduriam su problemomis. Visgi gyvenimas vystosi, eina į priekį ir galvodami, kad sukurti, padaryti kuo geresnės sąlygas pačiam ir festivaliui, pačiam ir Zarasų gyventojui, pačiam svečiui, kuris atvažiuoja į mūsų salą. Mes susėdom darbo grupę, parašėm koncepciją, šią koncepciją paleidom į viešumą. Tiesiog paskelbėm konkursą, kad išdėstytų savo idėjas, savo pamąstymus, kaip sukurti universalios infrastruktūros renginiams Zarasų ežero didžiojoje saloje architektūrinę idėją. Zarasų rajono vadovai sako puikiai suprantantys, kad Zaraso ežero didžiosios salos dalis turi būti sutvarkyta ir pritaikyta masiniams renginiams. Todėl skelbto konkurso tikslas ir buvo rasti patraukliausią architektūrinę idėją universaliai renginių infrastruktūrai įrengti. Anot pavaduotojos pagrindinės darbo grupės keltas uždavinys, kad nauji statiniai derėtų prie unikalaus salos kraštovaizdžio ir būtų maksimaliai išnaudojami renginių metu. Atsirado trys įmonės, kurios pasiūlė savo idėjas, kas turi būti saloje, kiek turi būti žmonių, kokia pati infrastruktūra, kad nesugadinti pačios tos gamtos. Buvo sudaryta darbo grupė, kurioje grupėje dalyvavo ir ekspertai, išnagrinėjant tuos tris variantus. Tačiau darbo grupiai vadovavusi Aušra Lamanauskienė sako, kad priimtinas buvo tik vienas pasiūlymas – holivudinio stiliaus ar pastatais apkrautos salos nei ji, nei ekspertai nemato. Be to, minėtų projektų sąmata viršė 10 milijonų eurų. Anot pavaduotojos trečiasis pasiūlymas už pusketvirto milijono eurų būtų priimtiniausias ir mažiausiai kenktų salos gamtai. Tačiau Zarasų rajono vadovai galutinį sprendimą, kaip turi atrodyti didžiosios salos renginiams skirta infrastruktūra, priims tik pasitarę su gyventojais. Diskutuosime, sėsime dar kartą kalbėtis. Ta visą norėtumėm irgi pristatyti Zarasų miesto gyventojams, kad jie negalvotų, kad bus nusausinta pelkė, sakysim, kad bus sudarkyta infrastruktūra, visa kraštovaisis. Taip tikrai nebus ir mes nedaleisime. Mes padarysime su visais Zarasų miesto gyventojų idėjomis, su tais, ką mes turim iš tų trijų pasiūlytų variantų idėjomis. Turim išdiskutuoti ir, aišku, numatyti finansinę dalį. Nes yra labai svarbu, kiek mes turėsime ir tų lėšų, kad ją įkurti tokią, kokią mes iš tikrųjų norim matyti. Pasak administracijos direktoriaus pavaduotojos, didžiosios salos renginiams skirta infrastruktūra greičiausiai bus tvarkoma ir atnaujinama etapais, nes vienu ypu sutvarkyti visą salos dalį būtų per sunku finansiškai. Be to, laikinai tektų atsisakyti renginių, o to savivaldybė nenori ir negali sau leisti. Zarasų rajono savivaldybės administracijos užduotis surasti ir finansavimo šaltinius, kad prasidėtų rekonstrukcija, kurios metu būtų įrengtos dvi stacionarios scenos, sėdimos vietos žiūrovams, automobilių parkavimo aikštelė ir panašiai. Šios infrastruktūros ir parko pagrindiniai naudotojai, kaip ir lyg šiol būtų Zarasų miesto gyventojai ir svečiai, renginių lankytojai. Švento apaštalų Petro ir Povilo bažnyčios kunigas ruošiasi ilgai kelionį motociklu į Iraną. Pasak dvasininko, ši kelionė nėra pirmutinė, tačiau jis ją įvardina kaip gyvenimo žygį.
Išvydę tvirtą aprangą apsirengusius veidus po šalmų stiklais paslėpusius ir gatvėmis bei keliais plieniniais žirgais važiuojančius motociklininkus, dažnai nesusimastome, kokie žmonės už jų slypi. Pasirodo, jie gali būti ir tikri baikeriai, ir politikai, ir net dvasininkai. Vienas tokių – Panevėžio Šventų Apaštalų Petro ir Povilo parapijos vikaras Rimantas Rimkus. Motociklais susižavėjęs dar mokykloje. Ir iki šiol šią transporto priemonę pravažiavęs ne vieną tūkstantį kilometrų ne tik Lietuvoje, bet ir užsienyje. Pati pirmoji gal buvo tokia slapniausia, tai Čekija, 3 savaitėm po Europą. Paskui antra, tai jau tokia buvo beveik pusiaugiai galvau, kad bus gyvenimo, tai buvo aplinkui Juodąją jūrą. Čia įkvėptas 2009 metų žygių pažįstamų, o dabar va, trečia, tai turbūt bus tikrai gyvenimo kelionė į Iraną. Vieną tokių kelionių šiemet su dar 3 panevežiečiais planuojantis kunigas kelionės tikslui pasiekti turės įveikti 12 tūkstančių kilometrų, kad kelionė turėtų trukti keletą savaičių. Dvasininkas neabejoja, jog nepažinta šalis atmintyje turėtų išlikti ilgam. Pirmiausia, Iranas visi mes kažkaip tai, kam pasakydavo ir pats, kai sugalvojo, tai būdavo kažkaip tai Iranas lygų Irakas. Ten viskas tave nušaus, pagaus, bet kol dabar kiek skaitau, tai kad labai kultūringa šalis yra. Tik tai vėl toks įkaitas, gal paprasti žmonės, kultūringi slavinė įkaita yra politikų savo. Vienas dalykas, kaip pavyzdys, dauguma turistų keliaujančių visi sako, kad toj šaly buvo lengviausiai susikalbėti angliškai. Tai yra, manau, ir Lietuvoje yra pakankamai užsieniečiams sunku rasti, kad jie kalbėtų kitom užsienio kalbom. Plius tai yra uždara šalis ir buvusi Persija. Tai vėl yra, kai sakyt, dar turistų nepažinta, nenuvaikščiota šalis. Tai va tą ir noriu pamatyti, tą tokią nepaliestą gal šalį. Rimantas Rimkus pažįsta dar keletą dvasininkų, kurie taip pat nevengia pasivažinėti motociklu. Tačiau ilgesnės kelionės jiems išvykti yra pakankamai sudėtinga. Vikaras neslėpė, jog kai kurių kunigų požiūris į šią transporto priemonę vis dar nėra itin teigiamas. Tačiau anot jo taip yra dėl klaidingų visuomenės įsitikinimų apie šias transporto priemones. Žiūrint, kaip su tuo motociklu važiuoja, gal jis iš tikrųjų mes esame ir klaidinga tą tokį būdą susidarę, kad jau kai motociklistas, tai lygu čiut ne banditas, dar kažkoks tai yra noks. Tai čia toks, gal sakyčiau, blogas, bet iš tikrųjų, žiūrint, vėl tų motociklistų yra labai daug, yra enduristai, yra baikeriai, yra sportininkai, tai vėl dėl to, sakysim, tas kunigų ir kitas požiūris, jeigu jie pažįsta, žino, kas kur važiuoja, tai vėl kitas požiūris, jeigu nepažįsta, dažniausiai žiūri, kad su baime to, ko nepažįsti. Čia visam turbūt kiekvienas žmogus taip žiūri. Kunigas Rimantas Rimkus išvykti planuoja rugpjūčio 24-ąją. Tačiau iki tol dar reikia gauti visus reikiamus leidimus ir susitvarkyti daugybę dokumentų. Pašilių stumbrinė sulaukta pagausėjimo. Per pastarąsias 2 savaites gimė 2 jaunikliai. Stumbrininkų teigimu tai yra neįlinis atvejis. Tačiau tikimasi, kad šiemet bus sulaukta dar 1 jauniklio. Natūraliomis sąlygomis auginamos stumbrų patelės palikuonis susilaukia kas 2 metus. Stumbrai partnerių žvalgytis pradeda rugpjūčio pabaigoje, rugsėjo pradžioje. Patelė jauniklio laukiasi 9 mėnesius. Paprastai stumbrė atveda 1 mažylį. Dviniai – didžiulė retenybė. Jie nestresuoja, nebijo jau žmonių, kadangi ir tėvai, ir broliai pusėseris, ir mama nebijo žmogaus. Jie automatiškai bus netokie baikštus ir mes džiaugiamės, kad visas šitas dalykas eina savo linkme. Kontrolė tik tokia, biškai pastebim, kad kiti praeitų, už praeitų metų atvesti stumbriukai, jie jaučia konkurenciją. Nes mamos prižiūri daugiau mažiukus, nes patelė praktiškai maitina iki sekančių palikonių atvedimą. Ir prieš atvedimą yra nustumimas praeitų metų šitas jauniklis ir jis jaučia tokį pavydą. Stumbriukai gimsta 20-25 kg svorio, kartais tik 15. Šiuo metu aptvare yra 16 stumbrų ir 2 jaunikliai, tačiau netrukus banda turėtų pagausėti dar 1 nariu. Visi gyvūnai daugiausia veda jauniklius vasaros pradžioje, kad jie per žiemą sustiprėtų, lengvai iškesto šalčius. Tačiau aptvare būna ir nukreipimų, yra atvejis, kada viena patelė yra atvedusi lapkričio mėnesį jauniklį. Tačiau čia aptvare gauna maisto ir tas jauniklis lengvai pakėlė žiemą.
Stumbrininkai pasipildžiusią vadą džiaugiasi, mat būtent jaunikliai daugiausia privilioja į stumbriną lankytojų. Pašilių stumbriną per metus aplanko apie 12 tūkstančių lankytojų. Daugiausia jų atvažiuoja vasaros sezono metu. Nuo gegužės pradžios pradeda žmonės teirautis, ar nėra jauniklių. Vis tiek netoks dažnas reiškinys stumbrinė, todėl visi nori pamatyti tą mažą stumbriuką, kaip jis atrodo. Šiomis dienomis daugiau lankytojų? Nu taip, nes visi sužino, kad yra gimę du jaunikliai ir jaučiasi didelis pagausėjimas lankytojų. Stumbriukus, tai ko gero, kad pirmą kartą. Tai tiesiog, kad man jie gal kažkiek panašus į mūsų veršiukus šiek tiek. Tai tiesiog, kad gal ta forma truputėlį kitokia. Tai va, bet vis tiek tai yra labai gražu ir tokie labai simpatiški. Gal patys baisiausi tie didieji, tokie nu, kaip labai galingi mėsos kalnai. Be pašilių aptvare laikomų ir veisiamų stumbrų iki 100 šių girių galiūnų gyvena laisvėje. Didžioji dalis ganosi Kėdainių krašte, bet nemažai jų veisiasi ir Panevėžio rajono miškuose. Aplinkos ministerija iki 2020 metų vidurio šiose apylinkėse besibastančių stumbrus planuoja perkelti į Dzūkijos nacionalinį parką. Perkelti juos nuspręsta dėl nuolatinių ūkininkų skundų, kad per toną sveriantis milžinai kasmet ištripė jų pasėlius. Aludariai sako, kad vasaros sezono metu šio gėrimo pardavimai išauga ko ne dvigubai. Be to, džiaugiasi, kad formuojasi alaus gėrimo mados bei įpročiai būdingi vakarų Europos šalims. Alaus rinka per pirmuosius 4 šių metų mėnesius augo beveik 10%, palyginus su praėjusiu metu tuo pačiu laikotarpiu, rodo atlikti tyrimai. Kalnapilio tauro grupės duomenimis daugiausia įtakos alaus rinkos augimui turėjo aukščiausios kokybės premium alaus skardinėse segmentas, kuris per pastaruosius 4 šių metų mėnesius padidėjo apie 30%. Pasak Kalnapilio tauro grupės generalinio direktoriaus, vasarą alaus vartojimas išauga ko ne dvigubai, be to mūsų šalyje atsiranda ir alaus vartojimo kultūra. Sezoniškumas yra labai didelis alaus pramonėje, tai vasarą pakyla minimum dvigubai. Palyginus su mažaisiais arba žiemos laikotarpiais, mados yra, kiekvienais metais yra tendencijos vis atsinaujina. Mes matom tas pačias kaip ir Europai, kas yra malonu, kad Lietuva tikrai nebėra, sakykime, tos pačios tendencijos yra lygiai kaip vakarų Europai. Tai yra, mes matom dabar yra perėjama į naujas alaus rūšis, į daugiau skonio, į daugiau kūno turinčias. Nes žmonės bando atrasti aluje ne tik tai, bando lygiai kaip ir vynes surasti tas pačias savybės arba ieško skonio, ieško išskirtinumo produktą. Tai yra daugiau susijęs su individualizmu pačių žmonių matyti, ieškojimo būti truputėlį kitokio. Aludariai sako, kad anksčiau itin populiariu buvęs alus stikliniuose buteliuose dabar praranda savo pozicijas, jas užleisdamas skardiniai tarai. Tai lemia ne tik besikeičiančios alaus gėrimo mados, bet ir patogumas, sako pašnekovas. Jeigu pažiūrėti Lietuvos rinką ir Kalnapilis tikrai neišimtis, yra beveik 50% arba pusė alaus parduodama yra skardinėm ir tai labai greitai auga. Nes vartotojai nebemato, arba nauja karta, jeigu anksčiau skardinėse matė, galbūt tai buvo neįprasta pakuotė prieš kokį 10 metų, tai dabar tampa pagrindinės, jis yra visų pirma labai patogi vartoti, tai yra lengva, nedušta, užima mažai vietos ir alus iš tikrųjų išlaiko gerąsias savo savybės. Alaus gamintojai pastebi, kad keičiasi ir kiti tautiečių įpročiai. Mes matom, kad nauja karta iš tikrųjų arba gal pokrydė žmonės įprato arba pradeda matyti poreikį valgyti na namio, tai aišku susijęs su kultūros pokyčiais ir vartojimo pokyčiais. Ir tas vartojimas bare arba restoranais auga greičiau negu auga pati rinka. Ir taip mes matom, bet tai daugiau susijęs su grinai gyvenimo būdų pokyčiais ir tikrai su žmonėm, kurie arba nauja karta, kurie ateina ir nebeturi to įpročio valgyti visą laiką maistą gamintis namie ir logiškai išeiti kažkur. Alaus vartojimo įpročių pokyčiai galimi ir nuo kitų metų pradžios, kai teks pirkėjams priprasti prie to, kad įsigalios užstato sistema visoms taros rūšims. Jo dydis dar nėra apspręstas, tačiau manoma, kad sieks apie 10 euro centų. Tačiau norint atsiimti užstatą už skardinę, reikės ją pristatyti nesuglamžytą, o kaupti jas gali būti ne taip patogu, kaip stiklo butelius. Tarptautinėje parodoje Milane Lietuvą garsina ir panevėžiečiai. Šokio ansamblis Pinimėlis.
Nuvykti į šiemet Milane vykstančią pasaulinę parodą svajoja daugelis. Tačiau ne tik dalyvauti, bet ir atstovauti mūsų šalį pasisekė toli gražu ne visiems norintiems. Vienintelis lietuvių liaudės šokius pasaulį savaitgalį rodęs. Šokio ir dainų ansamblis Pinimėlis galimybę pasirodyti tarptautinėje parodoje Milane vadina tikra sėkme. Papuolėm, kaip sakoma, laiku ir reikiamų momentų toj vietoj, nes... Reiškia, jie buvo toks nutarimas, kad būtent liaudės šokiai būtų, reiškia, lietuvių liaudės menas tą dieną būtų rodomas, ne kažkas kita. Ir ką, pamačiau, kad konkursas yra skelbiamas, labai atitikom jų visus reikalavimus. Kas dar ten dalyvavo, aš net nelabai žinau, nes tik gavau laišką, kad mes esam atrinkti. Pasak Pinimėlio vadovo, atstovauti šalį tokioje tarptautinėje parodoje didžiulė garbė, nes čia kasdien apsilanko daugybė žmonių iš įvairių pasaulio valstybių. Tad šokantį Panevėžio jaunimą matė visas pasaulis, o kolektyvas taip pat turėjo ne vieną galimybę pasirodyti. Ansamblio vadovas teigia, kad pasirodymai vyko kelis kart per dieną, o choreografija rengta ir apgalvota dar iš anksto. Truputį ir iš seno repertuaro, ta prasme, visus koncertus užsienį pradedam kepurinę, nors Lietuvoje mes jos niekad nerodom, visiems jau tikrai gal ir nebeįdomu, bet kai kažkur nuvažiuoja į kitą šalį, tai tikrai yra labai unikalus šokis. Visi supranta, kas tas yra, visi žino, kad čia jisai sveikinasi, nu ir dar ten kažkokių tos senesnių, bet užbaigsim jau tokiais naujesniais šokis, kaip blynai, kujokais, žiūrovai įdomiai priima, nematyti tokie dalykai jau. Kaip sakoma, iš šio laikinės lietuvių liaudės choreografijos. Į Expo 2015 parodą Prancūzijoje Pinimėlis keliavo iš Kroatijos, kur taip pat vyko ansamblio pasirodymas. Artimiausia Pinimėlio kelionė į užsienį pasirodymas Vokietijoje. Sušilus orams keičiasi policijos darbo ypatumai. Pareigūnai patruliuoja poilsiautojų pamėgtose vietose. Prasidėjus vasarai, žmonės vis dažniau laisvalaikį praleidžia ne namuose, o gamtoje ar miesto gatvėse. Deja, nemažai jų atsipalaidavę pamiršta laikytis įstatymų ir viešosios tvarkos normų. Pasak Panevėžio apskrities vyriausiojo policijos komisariato viešosios tvarkos biuro viršininko Vytauto Vinclovo, vasaros metu fiksuojama ypač daug pažeidimų susijusių su alkoholio vartojimu. Per daugelį metų statistika byloja apie tai, kad žymiai padaugėja piktnaudžiavimo alkoholiniais gėrimais viešosiose vietose. Atveju taip pat žymiai daugiau būna pažeidimų padaroma susijusių su įvairių motorinių transporto priemonių vairavimu. Motociklai, mopedai būna, kad nesilaikant teismo taisyklių jais važinėjama be šalmų, be registracijos ir panašiai. Įstatymų privalu laikytis ir išvažiavus pailsėti gamtoje. Panevėžio aplinkos apsaugos departamento direktorius Valdemaro Jakšto teigimu, bėgant metams pažeidimų mažėja, tačiau pagrindiniai jų išlieka tokie patys. Dažniausiai pasitaiko pažeidimai, tai yra transporto priemonių statymas per daug kartį vandens ant vandens apsaugos juosto. Kiek rečiau dabar jų palapinių statymas nelistinuose vietose ir motorinių plaukiamo priemonių naudojimas nelistinuose vandens telkiniuose, tai pradedant ir motorinėmis valtimis ir baigiant vandens motociklais. Siekdami užtikrinti žmonių saugumą vasaros metu, pareigūnai pergrupuoja savo pajėgas ir keičia patruliavimo būdus. Įprastas transporto priemonės automobilius keičia patruliavimas pėsčiomis bei dviračiais. Taip pat didesnis dėmesys skiriamas vairuotojų drausminimui. Policija atėjus šiltajam metų laikotarpiui stengiasi daugiau skirti pareigūnų ir aktyviau patruliuoti viešosiose vietose, tose, kur daugiau būna žmonių, daugiau jaunimo. Tai yra parkai, jaunimo pasilinksminimo vietos įvairios, paplūdimiai, prie upių, prie ežerų. Ir didesnis dėmesys yra kreipiamas į alkoholinių gėrimų vartojimą viešosiose vietose, taip pat į girto pasirodymą viešosiose vietose, na ir į daromus viešosios tvarkos pažeidimus. Akcentuočiau ir tai, kad žymiai yra sugriežtinta vairuotojų kontrolė, tikrinamas jų blaivumas. Kiekvieną savaitę yra organizuojamos įvairios priemonės, kurių metu tikrinam, ar vairuotojai nevairuoja transporto priemonių apsvaigę nuo įvairių narkotinių medžiagų ar alkoholinių gėrimų. Atostogaujant svarbu nepamiršti galiojančių įstatymų ir viešosios tvarkos reikalavimų. Nevalia vartoti alkoholinių gėrimų viešose vietose, sėsti prie vairo išgėrus ir būtina pasidomėti, kokios taisyklės galioja pasirinktoje poilsiavietėje.
Šiandien tiek informacinėje laidoje Čia ir dabar. Ačiū žiūrėjusiems. Laidos vedėja rengia.